Džiaugiamės sunkia pergalė po dviejų pratesimų. Ir tokį vėliam, nežinau, kažką panašaus į krepšinį, kažkas šalia krepšinio, bet mums tas sekėsi, nestabdžiau šito didžiąją rungtynių dalį. Aišku, po to džiaugiuosi, kai važiavau, jau buvo įsiveržę berods 10 taškų. Džiaugiuosi, kad komandai pavyko grįžti į rungtynės. Na ir rungtynių gale, matėt, atrodo ir tai komandai įsiesta baterijos, mūsų atrodė dar labiau, bet gerai jaunimas ypatingai, jie turi daugiau energijos, jie mums ją ir davė. Per pratesimą ir laimėjom pergalę. Šiandien džiaugiamės, dabar belieka sukt galvą, kaip sugebėti atsistatyti po tokių emocinių ir fizinių rungtynių sekančiam rungtynėm trečiadienį. Pastebėjau, neturiu jam jokių priekaštų, jis jau prieš tai rungtynę žaidė sirguliuodamas, šitas irgi žaidė, gana praktiškai nesitreniravo, bet tikėjimas, kad jisai geriau atsistatys, taip kad nors vienas dalykas gal jis bus daugiau pailsėjęs prieš sekančias, bet džiaugiuosi, kad ir be grantų indėlių laimėjom. Taip, jūs turbūt matėt, jisai visą tą rungtynių galą pratesimus, jis turėjo daug energijos, jisai kovojo kamuolius, jisai bėgo greitą puolimą, jisai gynėsi, tai pateisino ir pateisino su kaupu. Jūsų komanda ten 20 kamuolių nusėmė šiam puolime, kas tapo vienu iš svarbiausių faktorių. Kaip pavyko tą padaryti prieš tokią priekinę liniją kaip Kauno Žalgirio? Na, vien pirmam kėlinį ten berods 10 buvo, bet daug kur ir kažkokie buvo kamuolių lietimai, kur kamuolys išėjo į užribį, ne į mūsų rankas, bet buvo noras, buvo lipimas ant krepšio, tą akcentavom, na, prie Žalgirį žaidžiant, reikia žaisti su didesniu noru, nes kitaip nelaimėsi. Jūs ne pirmą kartą šiame sezone žaidėt be vidurio puolėjo aikštelėje, tačiau pirmą kartą šiame sezone tiek ilgai žaidėt be vidurio puolėjo. Kaip esat patenkintas, kaip jūsų komandos susitvarkė, būdama be tų nominalių penktų numerių prieš Kauno Žalgirį? Manau, kad neblogai, mes grįžom į rungtynės, su to pačiu Gyčiu išplėtėm aikštę, varžovom, reikėjo keisti sistemą, kažkiek prisitaikėm, bet jeigu kiek gerai atsimenu, tai būtent su to mažu penketu prasidėjo grįžimas, kol varžovai po to pakeitė sistemą, mes jau buvom ant bangos ir tada nuėjom su tą bangą. Čia treneris Šarūnas Jasikevičius minėjo, jog nieko nepasakys, jog Kailas Vyveris sužaidžia labai gerai svarbiose rungtynėse. Kaip esat patenkintas Kailo Vyverio žaidimu ir kas lemia, kad jis būtent išauna tuomet, kuomet marškė labai svarbu? Na, žinot, jisai žaidęs nacionalinį, tai kaip šinių lygų, žaidęs 2 metus, žaidęs prieš tokius, žaidęs prieš play-off, pasidengė Kobe Bryant'ą, tai jam kartais gal nėra didelio iššūkio nuvažiuoti kažkur kokią mažesnę salę ir su silpnesnių varžovų žaist, o šiandien ar prieš tai rungtynėse Kaune pilna salė, jisai tarsi atgyja ir daro savo šou. Tokį pusiau šou, pusiau krepšinį, bet daugiau krepšinio elementų. Šiandien vėl pilna arena, kiek tai prisidėjo atmosfera išties buvo įspūdinga? Na, man patinka iš vis paskutinės kelias rungtynės, tiek žaidėm Utenoj. Utenoj atėjo pažiūrėti Utenos ir mūsų. Šiandien atėjo pažiūrėti Žalgirio, kai kas ir palaikyti savus. Taip kad yra nerealu žaisti tokio atmosfero ir tikiuosi, kad šitokių rungtynių dar turėsim ne vieną. Sveikinam Neptūną. Manau, kad laimėjo komanda, kuri tikrai labiau norėjo laimėti šiandien. Kad turiu priimti atsakomybę, kadangi prieš rungtynės buvom nusprendę paskirstyti minutės. Prieš laukiančią 2 savaitę Eurolygos tą ir stengiamės daryti. Viskas ėjo pagal planą palyginus. Aišku, 2 pratesimai sumaišė kortas ir tas minučių kiekis tikrai rungtynių nesinori atidavinėti ir bandėm kažkiek tai laviruoti, nes ir penktadienį buvo didžiulis krūvis kai kuriem žaidėjom ir dabar gavosi prieš antradienio rungtynę su Efes, kurios mums labai svarbios, taip tokia sunki situacija. Iš kitos pusės sakau,
daug dalykų aš pateisinti negaliu. 20 atkovotų kamuolių po mūsų krepšių tikrai parodo, kuri komanda labiau norėjo laimėti. Ir šitoj srity aš negaliu prisiimti atsakomybės, taip kaip negaliu prisiimti atsakomybės už kai kuriuos individualus pasirodymus, kai kurie jau tęsiasi labai ilgai laiko. Taip, kad toks skausmingas vakaras mum, nes nepavyko nei gerai pasiruošti dvigubai savaitėj, nei išlošti. Ir tie žaidėjai, kurie turėjo šiandien žaisti daug ir pajusti gerą ritmą, to nepadarė galbūt išskyrus Ulecką, kuris žaidė solidžiai. Nu, tai aš tą tik ką pasakiau. Treneri gynyboje pakankamai gerai tvarkėte su Lorenzo Williamsu. Ar nustebino toks Kailo Vyvirio pasirodymas? Ne, nu vis tiek yra žaidėjas. Jisai, kaip jau matom, žaidžia tik tai labai rimtus mačius šitas žmogus. Ne, bet tai yra teisybė. Jisai prieš geras komandas. Mes šiandien pristatydami komandai Neptūną, mes tą ir pasakėm, kad čia yra Vyvirio grajus. Rungtynės, atsiprašau, to prasme, nu, ir tai tikrai visi mes tą žinom, ir treneris Maskvytis juk tą visą laiką akcentuoja. Ir, bet netame esmė, vėl, jeigu mes galvojam apie žaidybinį planą, mes nesuprantam, kokie žaidėjai yra Slavinskas, Dambrauskas, Masiulis. Sakau, komanda yra 15 žaidėjų pas mus. Mes labai laimingi turėdami 15 žaidėjų. Tai yra fantastiškas dalykas turėti 15 žaidėjų. Kitos komandos to neturi. Bet kaip iškrenta komandos draugas arba kažkuris dar nėra pasiruošęs žaist daug minučių, tas kitas jisai negali važiuoti su troleibusu zuikiu 4 mėnesius. Kai kurie važiuoja. Kontrolierius, nežinau. Kontrolierius žiauriai nepatenkintas, kaip pagauna zuikių važiuojančius klientus. Tai aš žiauriai nepatenkintas, kai kuriais. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.